Sveiki visi, aš esu Venantas ir šiandien pristatysiu 5 patarimus, kaip minti žiemą dviračiu. Pirmas dalykas minant žiemą yra pasirinkti daugiau plonų sluoksnių negu vieną storą. Tai pavyzdžiui, keli marškinėliai ilgomis rankovėmis yra tikrai geriau negu viena stora nekvėpuojantis striukė, nes tada praktikas išeina į išorę. Antras patarimas yra pasirinkti tinkamą padangų slėgį, nes važiuojant žiemą reikia geresnio sukibimo su kelio danga, tad reikėtų šiek tiek pasimažinti slėgį. Trečiasis, jeigu kelyje nutiktų kažkoks gedimas, tai labai rekomenduoju įsidėti papildomų įrankių ar tai kažkokių detalių, kaip pavyzdžiui kamera, lopetėlės, pompa, dviračiui pasitvarkyti. Ketvirtas. Važiuodami žiemą būtinai pasimkite šiek tiek šiltesnės aprangos. Tai pavyzdžiui, kažkokia striukė nuo lietaus ar vėjo, ar tai lėmenė. Tai leis jums sustojus ir kažkur, tarkim, tvarkantis dviratį, nesušalti. Penktasis. Jeigu turite galimybę, įsigykite sparną nuo lietaus ant dviračio, kuris apsaugos jūsų rūbus nuo sušlapimo minant šlapia kelio danga arba lyjant lietui.